Sakėm, varysim alaus gerti. Einam. Einam. O kur einam? Prie staliuko. Kur šalpaus? Tai kai aš girta būsiu, jeigu ta ir ta. Tai tik paragau. O tu paragauk man. Jis rūgštelis turi. Kartumo turi. Ką čia pirkai? Juodųjų serbentų vyną nupirkau. Kitokie, vis tiek nevokiški, ne? Nevokiški. Jo, tokie namukai yra biški panašių, bet ir yra visiškai kitokie. Stogai visai kitokie, formos. Lietuvoje dabar 25-26 laipsniai šilumos, o mes važiuojam prie Čekijos sienos. 7 laipsniai. 7 laipsniai. Šalta. Kieme lyja kaip iš tikrųjų. Bet rytoj šilta bus. Sakėm, varysim alaus gerti. Vieną jau kart buvom, tai žinom, kur važiuot, klaidžiot labai nereikėjo. Balandžio 18, 25 metai. Pirmiausia pastatysim ir po to pasižiūrėsim, kur. Pasiekėte tikslą. Tikslas yra dešinėje. Važiavom į Čekiją, Pilsen. Važiavom vakar vakare. Suradom vietą sustojimo, nors žinojom, kad šiandien didelė stovėjimo aikštelė. Šiandien važiuosim, nusėmėm dviračius, važiuosim į miestą pasivažinėti. Čekijoje šią vietą važiuojam antrą kartą, nes iš tikrųjų labai patogu. Dabar yra Velykos, tai turim 4 dienas. Nuo mūsų iki Čekijos 400 km, tai per 5 kokias valandas atvažiuojam. Jeigu tos vietos būna užimtos, galima sustoti ir lengvų automobilių vietose. Praeitą kartą atvažiavęs mes atsistojom, čia dažnai važinėjo policija. Tai pasiklausiu, sakau, ar galima čia stovėti, ar kokių problemų. Sako, jo, sako, jeigu niekam netrukdo iš esmės, tai ir jie nesikabina, net klausė, kaip ir leidimą, kaip ir davė. Čia labai patogu, jis yra nemokamas. Čekijoje, kai pasižiūrėjau, Parkhonaik, jų nėra tiek daug tokių vietų. O čia laisvai atvažiuoja, visada vietos yra. Tai va šičia kemperiams sustoti vietos. O aikštelė, va kaip matot, sustota ir kemperių, ir net priekabų stovi be problemų. Ir toliau vėlgi stovėjimo aikštelė. Ten neparodyta kemperiam, bet daug sustoja kemperių. Ir daugiausia aš pastebėjau vokiečiai. Vokiečiai yra šveicarų, yra italai, vienas kitas. Tai labai patogu atvažiuoti miesto pasižiūrėti. Jeigu su dviračiais, tai dviračiais nusikabinai. Kilometras ir jau tu mieste. Graži bažnyčia, ne? Taip, gatvė raštai namai, bet kitoj pusėj gyvena. Čia jau aludės viduje, gamyklos viduje, čia ir alų pardavinėja, vietoj pagaminta, čia galima atsisėsti, alaus išgerti. Alus kainuoja didelis bokalas, pasižiūrėjau, 2,50 €. Mažiukas apie 1,80 €. Specialiai
Atvažiuoja šiandien alaus pagert, mes irgi čia atvažiavom alaus pagert. Ну, пильснер урбля сладенько. Yes? Он бечеровка. A Beckerov po Applezajnjedu. It's 159, please. Čia kaip pijokas, stikliukas, sak, eini toliau. Helga, budu muset... Jo. Tavalas. Давайте сюда. Paimsi to? Jo, paimsiu. Palauk, pinigų susidėsiu. Einam. Einam. O kur einam? Prie staliuko. Bičerovkas, tu paragauk, pasakysi. Aš žinau, čia tokia trauktinė žolelė. Norweski papier. Ar skani? Norweski? Parodyk pinigus, kur tau davė. Norweski. Kronų davė. Sako, aš galiu tik kroną matyti. Įsikydėm specialiai, kad Čia Prahos vaizdas. už elektrą mokėtų. Reikia kronas ten mešti, monetas, tai. Daug įsidėti. Skanus, o bičerovka. Bečerovka. Jie kitaip sako. Sako bečerovka. Bečerovka. Nori paragauti? Kur šalpaus? Tokia aš girta būsiu. Jeigu aš tą ir tą. Tai tik paragauk. O tu paragauk man. Jis rūgštelis turi. Kartumo turi. Ir kartu burnoj liko. Man kartu nuo alaus. Bet šitas alus turi biškį tokios rūgštelės. Bet dabar aš jaučiau tokią rūgštelę. Pavaikščiosim po miestą. Pasižiūrėsim. Ir po to vėl varysim alaus gerti. Kokia kavinė, dar užvalgyti kažko pasimsim įdomus. Na. Atneša meniu, skaitom, nieko nesuprantam. Iš ko, kas, iš lempos, duriam pirštu. Praeitį kartą žalio faršo atnešė. Žmogų su vežimuku atvežė iš tą alubarį daryklą. Patenkintas, švyti tiesiog. Kiek nedaug reikia žmogų. Mes irgi čia atvažiuojam antrą kartą praktiškai, tai irgi visada atsimenam, buvom, alaus išgirdinėjom, tas toks įdomu atvykimas iki čia, dviračiu važiuoja, pirmies atvažiuoja, pasidėjimas, kam alaus, kam stipresnio. Dainuot gal nedainuosim. A, kas čia žino? Pakartotumėm, tai dar ir uždainuotumėm. Užtrauksim kokias lietuviškas dainas čia. Pagaliau atvykom į alaus daryklą. Labai gana didelės patalpos ir nemaža gamykla. Alaus, kuri garsėja labai šviesiu, geraus, švelnaus skonio alum. Greičiausiai dėl to skaito, kad yra labai švarus vanduo paduodamas į šitą gamyklą, iš kurio gaminamas alus. Čia pačioj gamykloj parduotuvėlėje yra suvenyrai. Tai jau toj suvenyrų parduotuviai. Tai buvo bokalas alaus, gražus jisai ten išpaišytas, bet virš 30 eurų, 32 eurai kažkur išeina, jeigu tokiais pinigais. Nu, alaus išgėrė. Kas alaus, kas stipresnio. Eim į miestą, į centrą, į senamiestį. Ten labai gražūs pastatai, bažnyčia.
Labai aukšta bažnyčia. Sena, iki 6 valandų, pusė 2. Turgelis vyksta, kioskai sustatyta. Kažką pardavinėja. Čia pardavinėja agurkus, burokus. Čia pardavinėja žuvį, unguriai, karpiai. A chyba postawię w domu. Ką čia pirkai? Juodųjų serbentų vyną nupirkau. Rankų darbų, naminio darbų, naminio vyno iš Ar ragavai? puodelio. Ragavau. Skanas? Nieko, toks pusiau saldus. Šiandien vėl prisgers. Jo. Čia kitaip neišeina. Jo, matosi visas miestas. Labai geroj vietoje atsisėdu kavinį. Visas senamiestis. Šunį pamatė. Ne. Pamatė. Jis užuodė, nes čia kažkiek surėtų pusiau. Atnešė duonos. Jau šalkau. Nedalaukiu duoną vieną valgą. Šakutė su peiliu, valgyti nėra ko. Čia pager kalų ir būk laimingas. Alus išgeriau, tai šalkau, tai vieną duoną valgau. Darom vietą, žiūrėk, pasidėk į šonus, pasidarom vietą. Čia mums šitą kušis, ne? Taip, šitą atsiškai. Pala, dar. Jau atskaliu. Tai aš va tai valgysiu čia. Kokie mėsiniai net krenta. Naminiai jie, va ką tik sudarbuoti tokie. Sočiai pavalgėm vieną porciją. Dviese vos. Dar šuo padėjo. Šitį veikiam. Pasižiūrėjom, kaip čekiškai padėkoti. Tai kaip ir lietuviškai dėkuji, jeigu kirtis geras. Gėlės dirbtinos, ne? Ant beržo tuo labiau. Šiandien darbo diena, šiandien kas yra šeštadienis? Šeštadienis. Darbo diena, nes darbininkai su spec drabužiais apsirengę pietauja. Labai gražus namai, pasižiūrėk, kokie gražus. Tu pažiūrėk, kokie gražus namai. Išvažiavom į pagrindinę aikštę. Pilsnerio pagrindinė aikštė su savo bažnyčia, didžiąja. Čia viena iš didžiausių sinagogų. Jinai yra antra Europoje ir trečia pasaulyje. Čia irgi susėdė alų geria. Miesto centre. Mes jau prisigėrim, pavalgėm, sočiai. Su dviračiais šitvelkamės į kalną. Šveiko aludė Čekijoje. A ką jis irgi šitą alų gėrė? Kaip ir vadinasi Šveiko restoranas. Šašlykais kvepia. Šašlykais kvepia. Bananai 37 kronos. Slyvos 39, 40 kronų.
Svogūnai 26. Alus. Prezentační zaměstnankyně slečna Svobodovou, platníku 172, slečna Svobodová, Linka 172, děkuji. Alus. Litras 33. Tokios kaina. Penkiolika, 16 kronų. Kiek iš čia laipsnių? 4,7. Nu, žiūrėsiu, gal tokį paimsiu. Kava. 859 kronos. Jakobs 464. Kava labai brangi. Pigi Kauflando tai išeina 330, 13 eurų. Tokia kava. Žiūrėsim, kiek vištiena kainuoja. 116. 4 eurai 60. Brangiau net nei Vokietijoje. Eurai 35. Kiek kainuoja pienas? Čia 1,5. Euras 15. Nu, kaip Vokietijoje. Vokietijoje pirkom buvo 95 centai. Čia akcijos gal buvo. O šiaip būdavo euras 9. Vokietijoje net pigiau. Šitą kainuoja 150 kronų. Nežinau, po to pasižiūrėsiu. Antra diena Čekijoje. Važiuoju dar į Pilseną pasivažinėti dviračiu. Štai kalėjimo tvora. Nu, ganėtinai aukšta. Gero matosi. Pabandysiu apvažiuoti aplinkui. Pavasaris viskas žydi, taip gražu. Tai po dešinėje va, kur yra kalėjimas. Jie gali matyti tik tais laisvę pro grotas. Šitoks dviračių pėsčiųjų takas. Kampuose apsauginiai stovi. Viduj girdėti kažkas reikaloja. Specialiai įvažiavau į miegamus rajonus Pilsen pasižiūrėti ne turistam vietos, o kaip žmonės gyvena. Tai važiuodamas, tai galiu pasakyti, beveik viens prie vieno kaip Lietuvoje. Namai sutvarkyti, šiukšlių nėra. Dar šiame mieste pastebėjau labai daug nemokamų ir didelių stovėjimo aikštelių. Tai stovėjimo aikštelės nėra taip, kad apmokestintos. Net nežinau, kas čia per medis. Taip gražiai žydi. Kiemuose. Čia tarp kiemų irgi tokie parkeliai. Gėlių prisodyta ir gėlės neišrautos. Čia tulpės vienoj pusėj. Tulpės kitoj pusėj. Jo, pūnanti Europa.
Čia gražus oras ir pafilmuoti, ir dviračiu pasivažinėti. Kai saulė šviečia ir namai įvairiausių spalvų ir ryškesnės spalvos. Na va, įvažiuoju į senamiestį, iškart matyti pagal kelio dangą. Krato. Svarbu liežuvių neprisikas kalbant. Atvažiavau, policija stovi ir nežinau, kas čia vyksta. Vaikai ir žmonės su kažkokiais tai krepšeliais. Kažko tai laukia, gal čia kokio palaiminimo, nes čia kažkokia bažnyčia, man atrodo. Kažkaip, na tai parodysiu. Iš tikrųjų nežinau, kas čia yra. Iš bažnyčios matau visi išeina. Aš čia gal ne vietoj, bet tiek to jau. Einu čia filmuoju, visi žmonės žiūro. Pralėkiau aplinkui dviračio. Čia yra miesto valdžios įstaiga. Čia angeliukai ir čia vienas yra iš laimingų, tu po kaip palaikai ir dar gal paaukoja, tai galbūt išsipildo kažkas, tai nes kiekvien visi žmonės eina ir šios angeliukus, bet vienas ypatingai nutrintas. Angeliukas net blizga. Šitas. Parkai irgi gražus, viskas žydė. Pats tas dabar keliauti, lankyti miestas. Na, miestai kaip miestai, man aišku gamta labiau patinka, bet čia atvažiavęs tos gamtos gal neypatingai rasi. Parkai yra gražus, bet jie labai nedidukai. Nu, kaip ir vakar. Varinėjo kaip iš kaimo. Ne per pešių perės, nes aš jų nematau. Per gatvę bėgom. Dabar važiuoju palei upę. Upė drumsta, vanduo rudas, visai neskaidrus, nepermatomas. Krantinė išbetonuota, pasivaikščioti čia puiku. Čia paveikslai dėl nepriklausomybės, kaip jie iškovojo, didžiuojasi futbolu, dėkoja amerikiečiam, kad išlaisvino, daug nuotraukų su amerikiečių kariais. Būtent, kad šį miestą išlaisvino. Jo kelias baigėsi. Puiku. Reiks man dabar ant šių laiptų dviratį tempti. Normaliai. Kokie tiltai, kokios užtvankos. Nu ką, dviratuką reikia tempti šitais laiptais. Atvažiavau tupikas. Nu atgal grįžti nenoriu, tai tempsiu laiptais dviratį. Užtempis dar neaišku, ar aš išeisiu gatvę ar ne. Manau, kad išeisiu. Ne šiaip savo, būtų laiptai gal uždaryti. Bet senamiesčiu važiuoti tai neliūdna. Parkai kokie gražus. Fontanas nedirba.
Čekija irgi nepamiršta Ukrainos. Tai vėliavos ir Ukrainos plevėsuoja. Važiuoju kažkur, tai net nežinau kur. Važiuoju gatvelėmis, pasižiūrėjau, kuri gatvelė įdomesnė, gražesnė. Suku į tą pačią gatvelę. Čia dviračių takelis, gal važiuosiu dviračių takeliu. Yra dviračių takelių, toks siaurukas dviračių takelis, parodyta viena kryptim. Aš nežinau, kur kita kryptim. Aš važiuoju, reiškia, prieš eismą. Bet dviračių čia nėra labai populiaru. Irgi medžiai žydė. Gražu. Paukščiukai čiulba. Parodysiu kokia alėja. Įdomi. Tikrai graži. Tarp žydinčių medžių. Įspūdinga. Žmonės gyvena taip. Šiukšlių nėra, tvarkinga, gražu. Sutvarkyta. Agurštamas. Jis prisiragausia lūčiakį, to ko negėdė. Medijų. Oi, te. Ne, šitas daug man limonado. Užsigert alų reikėjo. A tai ko, vakar gėrė alų? Ne, ten kitoks iš bačkų ir saldus kaip gira, o šitas. Tas vakar, tai jis buvo saldus. Kaziolas tu turime. Nu, tas, kur aš gėriu. Nu tai kaziolas kitoks. Jis buvo saldus, jis skonis kaip senovinės, tokia gira, kaip būdavo senais laikais. Važiuoju aplink ežerą, ten už manęs matyti kalėjimas. Tokius ryškus, geltonas, žemai nuo kalno. Tiltas per upę, čia ežeras. Pensionas kažkoks, pensionatas, viešbutis. Nėra čia čekiai dviračių takelių, turi važinėti keliais. Žvejų labai daug ant šito ežero susėdė. Praktiškai kur galima atsisėsti, vietelė, kur yra, ten žvejoja. Ypač ten, kur su mašina galima privažiuoti. Tokie takeliai dviračių palaksyti nieko, nu net taip, kaip viena ranka kamerą laikai ir važiuoja. Svarbiausia į šonus nesidairyti, nes taip ir nulėkt galima. Dar į priekį pažiūrau, ar netlėkia kokie kiti dviratininkai. Eina kiaušinių renka, o vaikai kiaušinius renka. Jei vieni žiedai pažiūrėk. Ir tulpės, ir medžiai. Antras išvažiavimas. Nu, gražus tai Čekijos miestelį, tokie kaimeliai miestelį. Tokie, čia kaip kaimelis koks. Gyvenvietė. Gyvenvietė, va taip greičiau. Čia ne pilaitė, čia vienuolynas kokis tai. Galbūt. Čia didelis kompleksas, kurgi čia iš keli pastatai iš tokį didžiulį. Na, prieš kalną atsistoja, reikia didesnį palikti atstumą. Jo, kad įsibėgėti. Nes iš tikrųjų ne visiems būna lengva. Oi, pratrūkė viskas, sutrūkęs
nerestauruoja. Bokštas, Jo. tokie stipriai. Oi, tai kad jis nerestauruojamas, jis sugrius. Čia po 10 žiūrėk, kokios čia Čia arklidės. arklidės. Čia kažkokios didžiulės arklidės. Rapsai pradeda žydėti jau. Moterų vienuolynas, tarp kitko. Tenais moterų vienuolynas? Jo, ten moterų vienuolynas, toks didelis buvęs. Bet apgriuvęs jau, nelabai restauruoja. Pusė atstatyta, o pusė labai apgriuvę. Įdomu važinėti po tokius miškus. Jo, Tuo jo, greitkeliu, man patinka. tuo greitkeliu pralėktai nieko nematyti. Žiūrėk, dirba ir Kokias reklamas keičia. vėl visi diena. O, čia gražu. Per tiltą dar kokį važiuosim. Lygtai maisto parduotuvė atidaryta privati. Radbuza. Radbuza. Radbuza gal? O, ten ir bandiukas nubėgti padarytas taip. Bažnyčia ant kalnelį, Na, kad visi rastų ir matytų, kur stovi. visada bažnyčios Jo, ant kalnų būna. Ir aplink bažnyčią ir kuriasi paskui gyvenvietė. Niekas šiandien nedirba, antra Velykų diena, bet pirma Velykų diena dirba visi. Nu, taip įdomi dirba. kažkaip. Netgi buvo sekmadienis, o su kiaušiniauja su vaikais gal. Su vaikais ir visi vežimukai apipuošti, žiūrėk, Velykom. Du vyrukai su 2 vaikais vežimuose kiaušiniauja po namus. Nu, gerai. Čia žiūrėk, anksčiau va buvę, o matai, va pastatai lyg. Jo, išardyti pastatai jau visai. Kitoj pusėje va stovi, čia Vokietijos pusėje. Landkreis Ham. Vokietijos pusėje stovi policija, aš nežinau, ar Vokietijos pusėje. Solė, Jo, 150 metrų. čia jau Bundespolizei jau rašo vokiškai. Akiva. Taigi šitiek Teslų. Kurgi Oi, stovi laukai, laukas Teslų. Taip, Žiauri čia jų. žiauriai daug. Žiauriai daug. Nes man atrodo kažkur perveža, bet čia ant fūrų jas krauna. Taip, va. Jas užkrauna ir veža.